Kaip tu atsirenki tuos šaltinius pirminius? Aš manau, kad lietuviai absoliučiai nuvertina Twitterį. Ne Twitter, X. Tai X'e sėdžiu daugiausiai iš medijos kanalų. Ir ten man informacija rinkta yra puikiai, aš gaunu tiesiai iš sorsų, yra būna video ir tada skaitau knygas. Na, podcastai dar yra tam tikri irgi, bet irgi labai atsirinku, nes tas informacijos kiekis, manęs kažkaip negalvoja apie informacinę dietą, žinai, apie tai, kokią informaciją jie vartoja.